Man atrodo, kad futbolą žaidžiau visą gyvenimą. Kai pradėjau vaikščioti, iškart ir kamuolys buvo kažkur netoli. Man taip atrodo. Tai buvo mano svajonė. Aš labai norėjau žaisti futbolą. Tiesiog sapnavau futbolą. Aš ilgą laiką sapnavau futbolą. Ir kai pradėjau jo nebesapnuoti, tada baigiau žaisti futbolą. Futbolas kaip teatras. Bet netgi geriau, nes į teatrą galėjai pakartoti pasižiūrėti. O futbolą nepasižiūrėsi, nes futbolas kiekvieną kartą vis kitas spektaklis. Nebuvo apavo, nebuvo, grįždavau namo, kojos visos krūvinos, pirštai. Ir tėtis sakydavo, paskutinį kartą eini futbolą žaisti. Daugiau niekur neisi, su tokiom kojom ateini namo, krūvinom nereikalingas tas futbolas. Aš atsimenu, kai jau Kūno kultūros institute davė mum Maskvos gamybos bucus, tai mes pjaudavom padą, iš jo išimdom tą gelžį, kur įdėta. Nesilankstyti, o priekis kietas, tą paimdom plaktuko, atidaužydom, kad nebūtų kietas. Tai va, pirmieji tokie, bucai buvo pirmieji tokie. Vytautas Saunoris, Tučkus, Kulikauskas, Ganusauskas, Pranas ir Romualdas Liutkevičiai, Petraitis, Grušas, Aleksandras ir Juozas Mačiuliai, Daukša. Vaclavas Jurkus. Kęstutis Latoža. Valdas Kasparavičius. Paberžės Gediminas. Gražulis Kęstutis. Juzefas Jurgilevičius. Mackevičius Algis. Eugenijus Riabovas. Dirmeikis Vytautas. Veidai, vardai. Tada talentingas jaunimas. Dabar visų laikų legendos. Kino juostoje laimė sustabdytas laikas. Butkevičius Robertas. Vidmantas Rasiukas. Henrikas Tiškus. Vilimas Šarūnas. Šypsenos ir ašaros, laimėjimai ir nesėkmės, šlovė ir nuoskaudos. Istorija, kaip ir žmogus, neturi tik vienos spalvos. Kamuolys tik vieno šono, futbolas tik vienos emocijos. Futbolas man taip atrodo ir dėl to aš mėgstu jį, kad jis yra emocingas žaidimas. Ir jame aš randu, kaip ir kiekviename mene, labai daug gražaus. Faktiškai gyvenom porą šimtų metrų nuo stadiono. Kiemo berniukai buvo ir kaimynai, vienas iš jų Gediminas Paberžis ir mūsų tėvai dar kartu yra žaidę Vilniaus Spartake. Tiesiog iš vidaus ėjo tas noras žaisti, kai matydavom pilnus stadionus ten žiūrovų, eidavom patys į rungtynes. Po to grįžę į kiemą greitai kieme tenai pamatytus apgaulingus judesius bandydavom atlikti kieme ten su kamuoliu, smūgiuodami į tokią seno garažo sieną nupieštais vartais. Matyt, jau buvo per tėvų žaidimą futbolo persidavė ir mums. Tas traukimas prie futbolo, prie sportavimo, tai buvo, gal turbūt kraujyje. Mažeikis. Na, įvartis, puikus smūgis Stasys Baranauskas įmuša kamuolį į Erevano Ararato vartus 24 minutę. Dar kartą pasižiūrėkime šią puikią ataką. Štai ką reiškia kovoti iki galo. Mažeikis, Kvitkauskas ir Baranauskas. Žalgirio stadionas talpino oficialiai 15 tūkstančių, o sueido 18 tribūnose. Teikdavo paraškas iš rajonų, kad ateiti į varžybas mūsų. Ir buvo anšlagas. Ten buvo garbė papulti į stadioną. Atsiminkim po rungtynių, kaip eidavo ir traukdavo 1, 2, 3 laisvė Lietuva be rusų. Tai čia iš futbolo tas visas atėjo. Mums patiems leidavo nusipirkti po 2 bilietus. Nestovėdavo visur aplinkui tenai. Žalgirio stadionas lūždavo. Jau nuo Žaliojo tilto jau stovėdavo su žirgais policija ir milicija tada. Jau nepraleisdavo žmonių be bilietų. Robertas Frydrichas, na pagaliau, ir tai vyko 35
Pirmo kėlinio minutę Robertas Friedrichas, jeigu neklystu. Sportas buvo mūsų kova prieš Rusą, kaip bebūtų. Tyli kova, kur mes norėdom įrodyti. Tai kai ateidom į Žalgirio rungtynės, tai nešdomės vėliavas, atsimenu, irgi ten neleisdavo su kotais neštis, tai aš įsidėdavau tokias odinės kelnes, buvo jau kas parvežęs iš Vokietijos, ir aš įsidėdavau tą kotą įeiti, o kai įeidavai, tai jau galėdavau įsitraukti ir užsidėti vėliavą, kurią mama pasiūlė. Nes Sąjūdis pakėlė pirmi vėliavas. Aš galiu drąsiai tą pasakyti ir nebijau. Mes pirmi pakėlėm vėliavas ir stadione, ir važiuodami į kitus miestus. Vėliavas pastoviai plevėsuodavo trispalvės 4 tribūnai. Bėgdavo milicininkai ieškoti, kur tos nieko nerasdavo. Toks pakėlimas labai didelis. Auksiniai mūsų sporto istorijos puslapiai. Klampiame sovietinės santvarkos fone saldi lietuviško futbolo šlovė. Tai buvo metai, kai sportininkų pergalės įkvėpė ir kėlė tautą, telkė ir vienijo. Tai buvo laikas, kai didžiuodamiesi galėjome visam pasauliui skelbti: esame lietuviai, okupuoti, bet nenugalimi. Viačeslavas Sukrystovas, 17 minutė, pelno puikų įvartį, sudelsė spartakiečių gynybą. 87 metais man Sabonis sakė, mes draugavom. Sako, žinai, Benai, jūs mums duodat foro. Duodat mums foro. 87 metai buvo euforija tokia, kad jūs negalite įsivaizduoti. 2 valanda nakties Vilniaus aerouoste ir štai tik nusileido lėktuvas atvežęs Vilniaus Žalgirio futbolininkus, kurie grįžta į namus, pateikdami savo sirgaliams gražią dovaną, švenčių išvakarėse iškovodami kelialapį į šalies čempionato aukščiausią lygą. Mes labai dėkingi visiems futbolo mėgėjams. Mus taip šiltai sutiko aerouoste 2 valandą nakties per šaltį. Aišku, kad mes didžiuojamės ir Žalgirio komanda, ir futbolo didžiuojamės. Važiuodavom su autobusu, tai iš karto jau būdavo tų žmonių pilna, visi mojuodavo. Nu, tu važiuoji kaip į šventę. Ir jeigu dar sukuri tokią šventę, kaip prieš Maskvos Spartaką, kai laimėjom 5-2, kai čia eitynės buvo ir tas, nu tai pačiam malonumas. O dar žmonėm padarai, nu tai čia iš vis fantastika kažkokia tai. Negalėjai pereiti per miestą nepastebėtas, tai žmonės atsisukdavo, prieidavo pakalbėti, tarp kitko ir šiandien dar galima ateina, pakalbam apie futbolą, aš nestebiuosi, kaip atpažįsta jau tiek laiko praėjus. Nepakartojamus minutės jaunieji Respublikos futbolininkai tampa Tarybų Sąjungos tautų spartakiados čempionais. Tarybų Lietuvos sportininkai pirmą kartą iškopė į tokias tautų spartakiados sportinės aukštumas. Alvydas Kuncevičius šiandien puikiai gynė savo vartus. Koks buvo sunkiausias momentas Alvydui šios dienos rungtynėse? Visi buvo sunkus, bet žinot, sunku visą laiką laikyti, kaip čia pasakyti, net žodžio trūksta dabar po tokios akimirkos laimingos. O koks laimingiausias? Spartakiados medalis aukso. Kažin ar tie, kurie kadaise futbolą Lietuvoje pradėjo, įsivaizdavo, kuo šis sportas metams bėgant taps lietuviams iš tikrųjų. Ar nujautė, kad kamuolys per duobėtas kaimų pievas ir akmenuotą miestų bruką atsiridens štai iki moderniausios Europoje vejos? Kad ateis diena, kai mūsų futbolo istoriją rašys nebe pavieniai entuziastai, o tūkstančiai futbolą mylinčių Lietuvos žmonių. Kažin ar tiek tikėtasi, nes futbolo, arba kitaip kojinio, pradžia prieš 100 metų anaiptol sklandi nebuvo. Kojinis arba futbolas, nors žaistas plačiai, dėja, nebuvo iškopęs į pasaulinę klasę ir tarptautiniuose susitikimuose nedaug laimėta. Atrodo, lietuviai kituose sportuose turi daugiau gabumų. Daugelis senosios kartos žmonių žiūrėjo sportą kaip gal tam tikrą išdaigą,
kaip tam tikrą tuščio laiko švaistymą, galbūt pelnydami kartais dykaduonių etiketę. Viename poliuje mes turime entuziastus, kurie kompensuoja valstybės tam tikrą dėmesio stoką šitoje svarbioje, pripažinkime, sferoje. Iš kitos pusės mes turim persergėjimus rimtų specialistų, kaip antai Karolio Dineikos, teigusio, kad futbolas Lietuvos visuomenėje nėra priimtinas, nes pagal lietuvių prigimtį futbolas nėra tinkama sporto šaka. XIX amžiaus viduryje Anglijoje užgimęs dabartinis futbolas į Lietuvą, reikia pripažinti, ateiti šiek tiek vėlavo. Šaltiniuose minima, kad Vilniuje ir Kaune šis naujoviškas sportas atsiranda tik apie 1910-uosius. Daugiausia lietuvių karininkų, tarnavusių carinės Rusijos kariuomenėje iniciatyva. Majoras Vincas Petrauskas, pirmųjų žinomų futbolo rungtynių Kaune organizatorius, kartu ir žaidėjas, ir treneris. Tokios oficialios žinios. Bet ar tikrai futbolo Lietuvoje nebandyta žaisti iki tol? Galėjo Lietuvoje futbolą žaisti jau XIX amžiuje. 1861 metais Klaipėdoje buvo įkurta sporto draugija MTV. Ji buvo reprezentacinė. Tai sporto užuomazga jau šiokia tokia buvo ir Vokietijoje, Anglijoje jau futbolą žaidė ten neužilgo. Kultivavo vėjos sportą. Tai gali būti ir užuomazga, kadangi futbolas atkeliavo į Europą iš Anglijos per Vokietiją. Latvija futbolą pradėjo žaisti nuo 905-ųjų, Estai irgi. Ten jau Rygoje ir Taline buvo ir pirmenybės netvyko. 1905 metais buvo Klaipėdoje 3 komandos. MTV, Seminarijos ir Prūsija. 19 metais po Lietuvos nepriklausomybės buvo suorganizuota parodomosios rungtynės Kauno Ąžuolyne. Buvo tokia jau ir teorija, kad žmogus, tauta yra stipri, jeigu stiprus sportas. 21 metais jau nemažai tų rungtynių, bet daugiausia irgi kariuomenė, ten šauliai, bet buvo, matote, ir užsieniečių atvykusių visokių, tai ten pasimaišydavo ir anglų, ir vokiečių. Pirmosios varžybos vyko tarp berods Lietuvos fizinio lavinimo sąjungos komandos ir užsienio diplomatų. Dėl amžiaus labai didelio skirtumo, be abejo. 3 rungtynės iš eilės minėtoji komanda laimėjo ir, reikia pasakyti, sutraukė labai didelį dėmesį. Jaunoje, ką tik nepriklausomybę paskelbusioje Lietuvoje, futbolo kamuolys kone nuo pirmųjų dienų bumbsi ir Panevėžyje, Rokiškyje, Radviliškyje ir žinoma Kybartuose. Šiame pasienio miestelyje 1919-aisiais įkurtas futbolo klubas Sveikata netrukus tampa vienu iš pažangiausių tarpukario Lietuvoje. Kybartai išvis įsiskiria savotišką kultūrą, tai vakarais išėjimai pasivaikščiot. Tai minių žmonių eidavo ten pro parką mieste per vieną galą, kitaip tokie pasivaikščiojimai, bet vis tiek daugiau buvo tokios prie gal pasienio miestelis, kad nuo vokiečių tokia kitokia, kitas mentalitetas, kita kultūra buvo. 1922 gegužės 7. Kaune 3 aikštėse Ąžuolyne ir Fredoje prasideda pirmosios Lietuvos futbolo pirmenybės. 10 komandų, visos iš Kauno, neria į tikrą avantiūrą. Kai kurios, pavyzdžiui, Šauliai, nėra surengusios nei vienos bendros treniruotės, tačiau rungtynėse su Lietuvos fizinio lavinimosi sąjungos vienuolike sugeba atsilaikyti visą pirmą kėlinį. Pirmenybėse dalyvauja ne tik kariškiai, bet ir tarnautojai, darbininkai, studentai, moksleiviai. Pirmasis Lietuvos futbolo čempionatas tampa smagia pavasario švente, o mūsų šalies sporto istorijoje oficialia lietuviško futbolo pradžia. Sunki nepaprastai pradžia, laikomas ant entuziastų pečių, tokių kaip Stepanas Darius, Stepas Garbačiauskas, Elena Kubiliūnaitė Garbačiauskinė, daktaras Jurgelionis, Vytautas Augustauskas. Į Lietuvą po Pirmojo pasaulinio karo grįžta visokios patirties įgavę žmonės. Grįžta taip pat iš Jungtinių Amerikos valstijų, grįžta ir iš Rusijos ir visi jie atsiveža savo patirtį. Sakykime, tas pats Stepas Garbačiauskas nebejotinai buvo matęs, kaip yra žaidžiamas futbolas Maskvoje, nors ten buvo tradicijos dar labai menkos. Atvykęs Darius irgi atnešė naujo.
Garbačiauskas buvo LFLS vienas iš organizacijos įkūrėjų, buvo paskui Šveicarijoje diplomatas. Buvo daugiau tų entuziastų, kas svarbiausia, tarnautojai. Ir tie visi valdininkai po to žaidė futbolą. Buvo, aišku, ir nemažai ir studentų ten, ir išsilavinusių jau buvo, ir aukštuomenė, ir kariuomenė, šauliai. Aviacijos komanda 22 metais buvo. Ten pasibaigdavo muštynėm, teisėjai laiką tempdavo arba per anksti sušvilpdavo rungtynių protokoluose. Įvarčių autorių nėra, keitimų tada nebuvo, simboliniai tie protokolai, o prirašyta su keiksmažodžiais. Po metų 1923-aisiais Lietuvos futbolas tampa FIFA, tai yra Tarptautinės futbolo federacijos nare. Tais pačiais metais pirmasias oficialias rungtynes sužaidžia pirmoji Lietuvos istorijoje nacionalinė futbolo rinktinė. Be trenerio, be patirties, užtat kibirkščiuojanti entuziazmu. Pirmosios varžybos be jokių nusiprausimo galimybių, persirengimo kabinų ar suoliukų vyksta, takytumėm, lauko sąlygomis. Todėl šiandien galbūt nereikėtų labai nustebti, kad gilesnės tradicijas turinčios valstybės į mus, į futbolo tokią tradiciją turinčią valstybę dar silpna žiūrėjo, galbūt ir gal pašaipiai, gal kartais ir atlaidžiai. Mūsų pirmasis pralaimėjimas Estijai 0-5 yra galbūt dėsningas rezultatus visų tų susikloščiusių aplinkybių, kurias mes pamatom 1923 metais. Dalyvavom pirmajame Pabaltijo futbolo turnyre. Mes be abejo pralaimėm, bet ateina ir džiugesio valandėlė, minint Vytauto Didžiojo mirties 500-asias metines 1930 metais. Mesgi laimėm Pabaltijo futbolo turnyrą, mūsų pagrindiniai konkurentai Latviai. 1924-ieji – dar vieni įspūdingi metai Lietuvos futbolo kalendoriuje. Galbūt net įdomiausias įrašas istorijoje. Paskubomis daugiausiai iš mėgėjų suburta Lietuvos futbolo rinktinė tais metais išvyksta į Paryžiaus olimpines žaidynes. Tai buvo pirmoji olimpiada nepriklausomos Lietuvos sportininkams. Pirmas ir iki šiol vienintelis olimpinis kartas mūsų šalies futbolininkams. Mes be abejo vėlavom į tas olimpinės žaidynes dėl tam tikrų atrankos trukdžių. Į olimpinės žaidynės išvyko ne visi sportininkai. Būsimasis garsus Lietuvos universiteto profesorius Tadas Ivanauskas pretendavo būti kandidatu atrinktas į Paryžiaus olimpinės žaidynės, bet jis neišvyko. Tai štai išvyksta Lietuvą ginti pavėluotai susizgribus futbolo rinktinė ir plus 2 dviratininkai. Ant karštųjų atvykstama yra į Paryžių, pervargus ir neturint tam tikrų galimybę tolygiai varžytis, mes pirmas varžybas pralaimim 0-9. Tie patys entuziastai ir jokio trenerio tada nebuvo, paprasčiausia, buvo suburta komanda, patvirtino sporto lygą. Žodžiu, surinko geriausius to meto entuziastų nuožiūrą, to paties Garbačiausko ir Dariaus nuomonę. Ir važiuojam. Labai skubotai buvo tvarkomi dokumentai ir čia jau tiesiog fantastiškai susiorganizavo. Reikėjo ir pinigų, vizų užsienio, tranzitinių vizų. Buvo įstrigę pasienin. Nesėkmė olimpiadoje neužgesina futbolo aistros. Priešingai, Lietuvoje šis azartiškas sportinis žaidimas imama žaisti labai plačiai. Naujos sporto šakos gerbėjais tampa ir valstybės įtakingiausieji. Buvo net įsteigę Smetona taurę pereinamąją kariuomenę, žaisdavo su universiteto rinktinė. Tai va čia. Ir paskui labai rėmė ir morališkai, taip ir visokiais būdais ten ir piniginių Kipras Petrauskas. Buvo Lietuvos sporto karalius ne krepšinys, nors ir turėjom Europos čempionus, 2 kartinius, moterys gerai blizgėjo, bet karaliavo užtikrintai futbolas ir įsitvirtino visose regionuose. Kiekvienam kaime didesniam buvo komanda. Į pabaigą jau 39 metais tai gan garbingai sužaisdavom. Pati svarbiausia figūra tai
Romualdas Marcinkus, karo lakūnas, numeris 1. Ilgametis Lietuvos rinktinės kapitonas ir treneris. Pasaulyje Lietuva, man atrodo, buvo pagal reitingą 34, gal net ir 30-tuke. Sovietų okupacija 1940-aisiais Lietuvos futbolą skaudžiai išdrasko. Kaip ir beveik viską, kas sukurta nepriklausomoje Lietuvoje. Daugelio futbolininkų likimai dramatiški, kai kurių išvis nežinomi. Dalis žaidėjų ištrėmiami, įkalinami, dalis per karą pasitraukia į vakarus, o kai kurie tragiškomis aplinkybėmis pačioje jaunystėje užgęsta. Marcinkus žuvo kare, o Garbačiauskas ir liko Šveicarijoje. Karo metais futbolas vėl sublizgėjo ir dar, galima sakyti, okupantų vokiečių dėka, kadangi vykdavo rungtynės su vokiečių kariais, žaisdavo Lietuvos komandos. Kadangi karo metais buvo atgaivintos visos prieškarinės komandos, nors 41 metais buvo pavadinti Spartakais, Spartuoliais, Dinamo. Būtent karo metais ir gimė tie dabartiniai pavadinimai Dainava, Sūduva, Tauras. Atviram sunkvežimį važiuodavom į Kauną arba kitur futbolą žaisti. Nebuvo patogumo autobusų jokių, arba dengta mašina. Mes už maistą žaidžiau, tai mums kelioniai įdėdavo visada maisto. Ten sasiskų visokių, žinot, dešrelių, Krokuvos dešrelės skanios būdavo. Važiuojam į Kauną ir žiūrim, visi matom vejasi štralio vokiškas, malkom kūrenamas sunkvežimis. Kareiviai sėdi, matosi jo. Nu ir jie turėjo taurelės, tie mano kolegos, ir su taurelėm, ir su buteliu rodo jiem, kad privažiuokit, duosim jo. Ir ką jūs manot, važiuojant, jie privažiavo, išlipo, važiuodamas jis išlindo, tas padėjėjas vairuotojo, ir atsisėdo priekį ant motoro, apkabino čia priekį ženkliukas dar toks, Opel ar kas ten buvo, žinot, atsisėdo, privažiavo, paėmė taurelę, išgėrė ir dešrelis pasiems užvalgė ir vėl grįžo. Girdėdavom dundėjimą fronto visą laiką. Frontas artėjo. Klausydavom Amerikos radiją ir muziką visokią. Forder Kaserne, Forder Grosendorf, Štantene Laterne. Jo, šitas dainas dainuodavo. Aš iš to laiko prisimenu romantiką, žinot. Futbolo komandą sudarėm ir dainuodami eidavom Panevėžio gatvėmis. Rusų jau karininkas vesdavo mus ir jis nemokėjo lietuviškai, o mes dainuodavom tą dainą, žinot. Palinko liepa šalia kelio. Mane statydavo priekį, sako, Skripkauskai, Zabedy, вот эту песню palinko. Jis nežino, ką tai reiškia. O moterėlės verkdavo, matydavo mus žygiuojant ir verkdavo. Vilniaus valstybinis stadionas. Čia įvyko Tarybų Sąjungos futbolo meistrų B klasės pirmenybių rungtynės tarp Vilniaus Spartako ir Charkovo Lokomotyvo komandų. Nuo pat pirmųjų minučių vilniečiai išvysto spartų žaidimą. Vilniuje aš atvažiavau studijuoti muziką į konservatoriją 48 metais. Ir ten, kai aš atvažiavau,
nuėjau į Spartaką komandą klubinę. 48 metų gale buvau pakviestas į meistrų sporto komandas. O, mes jau taip seniai matėme aštrės Spartako atakas. Gerai, Mitkevičiau. Tik dėlsti negalima. Ypač aktyviai žaidžia Krocas, numeris 11. Pavojingas momentas. Dar kartą. Įvartis. Kad jų šiemet būtų daugiau. Mes kamulio neturėdavom. Vyresni priimdavo žaisti, tik tai, ypatingais atvejais, jeigu trūkdavo kokių žaidėjų, ar kam tėvai neturėjo pinigų, kad nupirkti. Žaisdavom basi. Žaisdavom gatvę prieš gatvę, rajonas prieš rajoną. Futbolo mes gyvenam, tai tik tai futbolas ir atitraukdavo nuo tų visų blogų reikalų, kur būdavo ypatingai tos darbininkų rajonas, tengi buvo, nepriteklius, vaikai vagiliaudavo, bet futbolas nuo visko atitraukdavo. Vienas berniukas Vilijampolėje, kur gyveno, jo tėvas buvo inžinierius. Tai jau čia retas atvejis ten buvo. Ir jisai turėjo televizorių, tokį mažytį rekordą. Jūs tai gal nežinot tokio, bet jis mažas visiškai. Ten sunku ką nors ir matyti, tai jis kartais pakviesdavo mus pasižiūrėti futbolą. Čia buvo didžiausia laimė. Kamuoliai dar buvo tie sušnuriuoti. Tai, žinai, subasakoja, kai pataika į tą, arba, žinai, kada prilyja, jeigu sunkus kamuolys į galvą, tai toks, sakykime, lengvas knockdownas būna, lengvas knockdownas. Kai ankstyvą pavasarį jie vyko į pirmasis rungtynes, niekas nesiryžo būti pranašu. Nei visa žinantys žurnalistai, nei futbolo teoretikai, nei tūkstančiai gerbėjų. Atsargiausias buvo treneris Algis Vosylius. Pogrupis sunkokas, kaip niekada. Daug keliauti teks ir mažai treniruotis. O kokie komandos planai šiems metams? Planuojam 5 šiais metais pasirodyti. Aišku, kad pradžia buvo labai sunki. Ir aš toks plonytis buvau visai, kudutis visai, tai ten žiūrovai klauso, tai ką jis čia veiks pas jūs tas berniukas. Sėdėjau ir galvoju, palaukit, aš vis tiek savo pasieksiu. Buvo griežtai uždrausta gerti vandenį. Kas dabar juokinga yra, todėl kad jeigu tu gersi vandens, reiškia, tu negalėsi bėgioti, tau blogai bus. Ir keista, ir mus tiesiog persekėdavo, kad mes negertume vandens. O pasirodo atvirkščiai reikia. Kraujas sutirštėja ir širdžiai sunku varinėti kraują ir būtinai reikia skysčių. Būdavome žaidžiam Ašchabade, tai ten 50 laipsnių, įsivaizduokit, 50 laipsnių. Ten apie futbolą mažai gali ir galvoti, tokie laikai buvo. '64 geriausių sportininkų 10-uką pakliuvau aš. Tai pirmas futbolistas, kuris papuolė į 10 geriausių sportininkų. Tada aš įmušiau 21 įvartį. Futbolui jie skyrė visą savo laiką ir visas jėgas. Tačiau tada, sovietmečiu, nelaikyti profesionalais. Futbolininkai, kaip ir kitų sričių sportininkai, būdavo fiktyviai įdarbinami, kur papuola. Darbo knygelėse jie buvo įrašyti neva eiliniais darbininkais. Nuo tekintojų staklių gamyklose iki mūrininkų statybos trestuose. Aš gaudavau algą 130, bet su Glodeniu Petru mes dalydavomis. Nebuvo tokių etatų. Eidukevičiaus fabrike batų. Tai mes ten buvom irgi įdarbyti ir gaudavom tą algą. Alga buvo ten tais laikais 110, 130 ir 160. Gaudavom maitinimą, talonai būdavo maitinimas. Tai mes, kad gal turėti pinigų, tai kartais eidavom, įsikeisdavom tos talonus į pinigus, kartais pavalgydom. Mes buvom nukreipti į gerą valgyklą, Šešupė buvo.
Mes ten būdom kaip karaliai, ateinam, mums stalai palikti, užimti, skanus maistas labai. Buvo premijos tokios kuklės nuo žiūrovo skaičiaus, pas mus nebūdavo daug žiūrovų, tai mes ten gaudom preminius atlyginimus, daleiskim, 24, 25, 30, aišku, kad čia dabar tai juokinga, dabar futbolistai neitų į aikštę, turbūt į treniruotę neišeitų, jeigu gautų tokius pinigus. Prarandam laisvalaikį, galima pasakyti. Šeštadienį, sekmadienį praktiškai nėra. Na ir pernai sezono metu iš 365 dienų maždaug namuose pabuvom 100 dienų. Vilniaus Žalgirio futbolo komandai dabar karštas metas, nors laukia, kaip matome, dar gerokai šaltas. Stadionas pasidengęs sniego skraistę, tačiau futbolininkai įtemptai ruošiasi artėjančiam sezonui. Mūsų filmavimo grupė apsilankė vienoje iš paskutinių treniruočių ir kalbame su Žalgirio komandos vyresniuoju treneriu, Tarybų Lietuvos nusipelniusiu treneriu Benjaminu Zelkevičiumi. Skaitau, kad mūsų pagrindinis uždavinys džiuginti žiūrovus gerų žaidimų, o kuomet bus geras žaidimas, tuomet bus ir taškai. Entuziastai žaidėjai, entuziastai ir teisėjai. Tokie pat atsidavę futbolui, tokie pat menkai aprūpinti. Dėl dažnų kelionių po Sovietų sąjungą, o kai kurie ir dėl pavienių išvykų į užsienį akylai persekiojami sovietinio saugumo. Marakano stadione netėjo kažkas teisėjauti. Sako, Romai su treningais viską nueik su teisėjauk rungtynės. Čia miesto pirmenybės. Ir aš gana turbūt gerai suteisėjavau, nežinau. Sako, pamėginkim Respublikos pirmenybėse. Žaidė Atlantas Žalgiris jaunimo stadione, kur dabar Seimas. Nepridariau šposo, net išdrįsau Jurgelevičio išvaryti iš aikštės. Olimpinėse žaidynėse teisėjavau Maskvoje 80 metais. Liepdavo prieš rungtynės užklijuoti leikoplastų tas vietas, kad nesimatytų užrašo Adidas. Užklijuoja, kiek tas daktariškas toks pleistras, tai jisai bėgioja, viskas užlampa, nukrenta. Švilpukus pirkdavom iš užsieniečių ir kiek galėdami, kur gaudom dovanų. Ten man italai padovanojo porą, vėliavėlės patys darydavomės. Korteles taip pat plasmasio gamykloje. Geltoną lapą duoda, išmera žinom, įsikarpom ir tiek. Tai čia nieko nuostabaus. Ši apgailėtina sporto pusė, žinoma, negalėjo būti viešinama. Sovietijoje viskas, futbolas taip pat turėjo tik blizgėti. Viešai ir blizgėjo. Vieta Sovietų sąjungos rinktinėje sportininkams prilygo karjeros Olimpui. Tačiau lietuviams futbolininkams ten pakliūti paprasta nebuvo. Lengviausia patekti su rusiška pavardė. Buvo ir, aišku, pažintis. Viskas eidavo per Maskvą, per futbolo tą vadinamą Tarybų sąjungos federaciją bendrą. Tu kažką turėti kažką, tai kad tau paimtų lietuviai. Jie mumis labai vertindavo dėl mūsų kultūros, kaip žaidėjų, požiūris į treniruotės, požiūris į gyvenimą, požiūris į elementariausius dalykus, kad mes buvom jiems skaitydavome, kad mes iš vakarų, kad pas mus buvo ta tvarka, toks disciplina, kad mes niekuomet nepavėluosim, nebūdavo rusiškojo to mentaliteto. Mumis vokiečiais vadino paprasčiausiai. Inteligentai, sakykim taip. Nes kur kas truputį, čia jau servetėlių reikia, čia jau jeigu koks balis, tai jau mažesnių reikia čirkučių, kad į stiklinės niekas negeria pas mus. Nu tai va, buvo tokiu atveju, tai čia, vis tiek mes kitokie buvom. Pirmą kelionę turėjo būti Kuba,
Jau gavau pakvietimą, iškvietimą iš Maskvos sporto komiteto, to futbolos komiteto ir prasidėjo dokumentų tvarkymas. Dokumentų tvarkymas tai ten buvo košmaras, nes viskas jų nebūdavo, nei tik faksai ir viskas per Maskvą. Tai reikėjo, bijau sumeluoti, 20 vienodų anketų užpildyti su savo pavardė, mamos pavardė, močiutės, dėdukai, ar ten kažkur tai buvo ištremti, neištremti, ten dokumentų tvarkymas, tai buvo vieną klaidą padarai viskas. Ir nespėjo dokumentai suvaikščioti. Pirmin atgal į Maskvą, jie ten tikrina per visus buvusius KGB, ten tos visus vadinamus komitetus. Ir neišvažiuoju, nespėjau. Komanda išskrido, aš atėjo dokumentai po 3-4 dienų. 1987 žalgiriečiams neregėtos šlovės metai. Sovietų Sąjungos čempionate laimėta bronza, Universiadoje Zagrebe auksas. Lietuviai futbolininkai Universiadoje atstovavo Sąjungos studentijai, bet žaidė savais lietuviškais, žaliai baltais dryžuotais žalgirio marškinėliais. 1988-aisiais 3 į Sovietų Sąjungos rinktinės pakviesti žalgiriečiai pasipuošė medaliais. Viačeslavas Sukristovas Europos čempionato sidabru, Arminas Narbekovas ir Arvydas Janonis Seulo olimpinių aukso. Kokia jūsų slapta svajonė UEFA turnyre? Aš manau, kad kiekvieno vaikino svajonė yra kuo toliau pralaužti ledus, kad nueiti ne tik pirmą, antrą ratą, bet kad nueiti toliau truputėlį. Tai visa ta plejada - Latoža, Kasparavičius, Jakubauskas, Rasiukas, Narbekovas. Tai buvo tie mūsų legendos idealai futbolo, kur mes kieme žaisdami jų vardai žaisdom. Nuo daugelių lygiųjų ir dar nemalonesnių dalykų Žalgirį šiemet gelbėjo Vaclovas Jurkus. Kadangi tokia uniforma nedaugelis jį matė, patiksliname, antrojų šalyje pripažintas vartininkas kairėje jūsų ekrano pusėje. Į futbolą ateinam įvarčio laukti. Žinia, ne į mūsų vartus, tačiau ir nesulaukę grožimės. Kuogi nešokis? Visų berniukų svajonė buvo žaisti Vilniaus Žalgirį, nes jie turėjo savo sąlygas, Žolyno gatvėje, savo aikštę, treniruočių žolė. Tai aišku, kad visi svajojam atsidurti tenai ir kadangi Benjaminas Zelkevičius vis dar buvo Žalgirio vedlys, lyderis, mums jis buvo toks kaip, nežinau, galbūt futbolo ikona ir gavus jo pasiūlymą jau atsisakyti, matyt, būtų, kaip sakant, nesuvokiama. Vilniaus Žalgirio futbolininkai pirmą kartą iškovojo šiemet čempionato bronzos medalius. Tačiau į vartų kamputį geriausiai smūgiavo krepšininkai. O į krepšį geriausiai mėtė futbolininkai. Arvydas Sabonis sparčiu žingsniu atvyko atsiimti olimpinio kandidato ženkliuko. Mes žalgiriečiai turėjom visas privilegijas, visi restoranai buvo mūsų. Vilniuje, Kaune Žalgiris, aišku, krepšininkai paėmė, tai mes pasikeisdavom, jeigu jie atvažiuodami Kaune, jie priimdavom, atvažiuodavo jie čia Vilnių, mes juos priimdavom, viskas gerai buvo su mumis. Galėdavo ir nerakint mašinos su tais laikais, taip buvo viskas gerai. Kai Žalgirio jau trenerių buvau, turėjom čia šitam universalinį parduotuvį, tas buvo dar 206, kuris ten kambarys, kuris mus leisdavo į mėnesį porą kartą ateiti apsipirkti. Tai ten vis tiek buvo ten ir, sakykime, džinsai, išminsai, madingi, viskas. 83 metais rudenį buvo atvežti į Vilnių 2 videoaparatai ir televizoriai Panasonic, kad galėčiau peržiūras namie žiūrėti, rungtynių, viską. Tai vieną gavau ir aš sumokėjau, 3000, po 1800 kainavo 1 rublių, 3600 sumokėjau, bet turėjau tuo metu gauti aparatūrą. O, tai buvo įvykis. 1990-ieji istorinio lūžio metai.
Lietuva atkuria nepriklausomybę, Lietuvos futbolas atgauna teisę grįžti į FIFA, o netrukus tampame ir UEFA nariais. Politinė įtampa, nežinomybė, ekonominiai sunkumai ir labai daug emocijų. Tokia 92-aisiais Lietuvos futbolo federacijos ir pirmojo jos vadovo Vytauto Dirmeikio pradžia. Ačiū. Buvo pats įdomiausias laikotarpis, emocingas, geras, noro daug, entuziazmo daug. Nelabai ką žinojau, kaip daryti ką, bet tais laikais chaosas buvo. Iš principė mums labai buvo sunku dirbti, buvo sunku rasti rėmėjų, nes valstybė irgi nebuvo pinigų, savivaldybės neturėjo pinigų. Įsinuomojom kambarį Žalgirio stadione, kaip kambarį, po tribūnom. Kambariuką lyja, sninga, nes ten nešildomas buvo ir čia po kokių 5 metų jau atvažiavo apie 25 Johansonas, pasižiūrėjo taip, kaip į laukinius, nu ką daryti. Tai eidavom, kaip sakom, atsikirsdavom su, prišaldom, atsikirsdavom su kirvuku ir vėl sėdim, garojam. Nusipirkom paksą, pirmas buvo. Tikimės perrinkti, niekam tiki. Vienas vakaras ir man skambutis. Man atrodo, Stasys Barnauskas, tai skambino, sako, treneriai, atvažiuokit čia į Erfurtą, mes susirinkę, norim pasikalbėti. Gerai, aš Lazdynuos dar gyvenau tada. Ir aš privažiuoju ten ir pradam kalbėti, kad čia būrėsi rinktinė Lietuvos, sako, mes norėtume, kad jūs būtumėte treneris. Nu, jeigu komanda nori, tvarkoj. Ir tos baimės tikrai nebuvo. Ir mūsų komandoje nebuvo baimės. Visi žaidėjai norėjo parodyti, kad jie yra lietuviai ir verti Lietuvos vardo. Ir norėjo aukštinti Lietuvą. Aišku, sunkumų buvo mes pradžio ir kelionės autobusų, ir trūkumai aprangų, ir viskas. Oficialiai pirmos varžybos Šiaurės Airijoje. Atskridom Belfastą, liko 2 dienas, mes neturime aprangos, iš Mančesterio neatsiunčia, nespėja. Liko kokie, gal 2 dienas prieš treniruotę gaunam, daug kartoninių dėžių ir visi. Tai visi treneriai ir aš pats, visi ciraitės rankovės, mūsų kokie 5-6 administratorius dirbom, pakavom, kad visiems žaidėjams išdalinti aprangą. Visi nusilė, šiaip taip viskas iki rungtynių pirmos treniruotės suorganizavom. Štai aidi finalinis švilpukas ir viskas. Taurė atitenka Panevėžio Ekrano komandai. Rezultatu 1-0. Ekrano futbolininkai po įtemptos atkaklios kovos vis dėlto nugalėjo savo varžovus Kauno futbolo beisbolo komandos žaidėjus. Mums niekas pinigų nedavė, nei UEFA, nei FIFA. Mes apsigynėm projektą, tik tai kaip padarė kokiais 96 ar 7 metais biurą rytų Europos šalim padėti. Ir buvėsi savietikam. Tada mums pasidarė lengviau, mes gaudom kamuolių, vaikams aprangos gaudavom, vartus atsiminu gaudavom. Neliko stadionuose žmonių, visiems svarbu buvo išgyventi, gauti duonos kąsnį, stogą turėti, bet to pačiu virto į tą laukinių vakarų, aš vadinu, periodą, kur aš mačiau, kaip mano draugai nuvažiavę į Vokietiją, nusipirkę porą automobilių, parvažiavę, pardavę, gana jauni užsidirbdavo neblogus pinigus, kiti dar kokius verslus užsiėmė, nes tuo metu išsilavinimas praktiškai nieko nelėmė. Tai žinoma, kad mes tą jaunoji karta, mes tokie buvom suvelti galvoj ir buvo daug dvejonių. Ir pagundų, ir dvejonių, ar čia tęst ar netęst, tas sportas patinka, bet buvo sudėtinga. Po kiekvieno sezono veždavo mus į Lenkiją, kad mes galėdom pasimti kažką parduoti turgui. Tai prisidėdom degtinės, kitų gėrimų, visokių sąsiuvinių, cigarečių ir visokio kito dalyko. Važiuodom į Lenkiją po sezono, porą dienų į turgų, stovėdom, pardavinėdavom. Aš atsimenu, kai stovėjau vieną kartą į Varšuvos turgų, uždirbau 15 Vokietijos markių ir $20, man atrodo. Kas buvo nemaži pinigai, tais laikais tai tu čia galėjai gerai atšvesti už tos pinigus. Tai toks tas laikas turim pripažinti. Tačiau tuo sunkiu Lietuvos futbolui metu atsiranda kai kas, kuo galima ir pasidžiaugti. Mūsų šalyje atgimsta sovietmečiu sunykęs moterų futbolas. 1993-aisiais Lietuvos nacionalinė moterų rinktinė pirmą kartą dalyvauja atrankos varžybose į Europos moterų futbolo čempionatą. Nors sėkmė ir nenusišypso, visgi pasaulis sužino. Nepriklausomoje Lietuvoje moterų futbolas gyvas.
Esu žaidžius pirmoji komandai, kuri susikūrė 70 metais ir po to futbolą 72 metais uždraudė ir mes 15 metų laukim, pakol galima vėl žaisti. Bet vis tiek sulaukim, aš sakiau, kad sulauksim, mes vis tiek treniravomės ir atkūrim tą futbolą. O dabar žaidžia merginus ir aš labai džiaugiuosi, kad žaidžia. Ir moterų futbolas, manau, gali pralenkti vyrų. Kiek save prisimenu, tiek aš žaidžiu futbolą. Net ir neturėjau kito pasirinkimo, kaip ir galėjau turėti, bet net nepagalvojau, kad noriu kažko kito. Buvo taip, kad tėtis nuo mažens, nuo 4 metų vedėsi kartu spardai ten kieme su vaikais. Po to Vilniui pradėjau žaisti su moterim. Tai irgi nėra namų rungtynių. Aš Dustose gyvenu, man iki Vilniaus beveik 2 valandas kelio. Tai kiekvieną savaitgalį po 1 arba po 2 kartus tekdavo važiuoti. Nuėjau futbolą ir viskas, man patiko ir aš daugiau nieko nenorėjau ir net ir nežiūrėjau į tą pusę. Smūgis ir įvartis. Kamilė Vaičiulaitytė rezultatą lygina. Fantastiška situacija, 81 rungtynių minutė, rezultatas tampa 1-1. Fantastika. Po nepriklausomybės buvo, tai reiškia, komandos atsirado Kaune, Vilniui, Kristina buvo, Politechnika buvo, daug gerų mergaičių, labai motyvuotų, labai norinčių už tą Lietuvą aukotis. Tikrai labai daug gerų, aišku, bet reikia dar daugiau, norint rezultatą pasiekti. Ir galimybė kontratakai, Vanagaitė smūgis ir įvartis. Vanagaitė išveda Gintros universiteto komandą į priekį. Mes jau 20 kartų Lietuvos čempionai, 17 kartų iš eilės, 18 kartų dalyvaujam čempionų lygos varžybose Europai. Didžiulė patirtis. 14 metais ir 17 metais patekom tarp stipriausių Europos komandų. Yra kuom pasidžiaugti per tos metus. Kai buvo atvežtas krepšinis į Lietuvą, tai pirmos moteris išbandė krepšinį, kadangi visi galvoja, kad čia nevyriška sporto šaka. Tai dabar kalbėti apie moteris kaip apie atskirą kažkokią sporto šaką futbole turbūt būtų jau visiškai neprotinga. Nes tas, kas vyksta šiandien pasaulyje, Europoje, koks dėmesys moterų futbolui, tai jau kalba patys už save tie skaičiai ir jis populiarėja. Gal aš dėl to, kad aš vyras, bet man tas moteris maloniau žiūrėti. Ir moterys, ir vyrai. Visa laisvoje Lietuvoje iškilusi futbolininkų karta džiugina talentu ir pasiekimais. Geriausiose Europos klubuose rungtyniaujantys lietuviai po 2000-ųjų sublizgo itin ryškiai. Aurelijus Karbalius 5-kart Danijos čempionas. Marius Stankevičius 2003-2011 ryški Italijos futbolo figūra. Ir 1-0. O štai vienu geriausių visų laikų mūsų šalies futbolininkų laikomas Edgaras Jankauskas, kol kas vienintelis lietuvis, triumfavęs prestižinėje UEFA čempionų lygoje. Čempiono titulą lietuvis pelnė 2004-aisiais, atstovaudamas Portugalų Porto klubui. Jankauskas ir 2003-ųjų UEFA taurės laimėtojas. Ispanijos lyga, kur tu jau gerai žinai, svajoji ir žiūri ir matai to žaidėjus per televiziją ir vieną dieną tu su jais esi aikštėje, arba čempionų lyga, ten išėjimas į kitą etapą, arba finalas, taurės laimėjimas, tai be abejo tokie dalykai visada juos prisiminus pereina, tie šiurpuliukai per odą. Tai jeigu jau tapai kažkokių ryškesnių žaidėjų, turi išlaikyti tą lygį ir turi priimti tą tokią situaciją, kad žmonės iš tavęs reikalaus daug, galbūt per daug, galbūt tavo nuomonė per daug, bet per daug skūstis to irgi negali. Jeigu tenai atsidūrė, reiškia, tai yra kažkoks tai įvertinimas tavo darbo. Dar vienu UEFA taurės laimėtoju 2005-aisiais atstovaudamas Maskvos CSKA tapo Deividas Šemberas. Deividas Šemberas! Labai norėčiau, kad kiekvienas Lietuvos futbolininkas pajustų, ką reiškia žaisti prie 70-80 tūkstančių žiūrovų. Tai yra nepakartojamas dalykas ir tai yra siekiamybė dėl to, dėl ko tu žaidi futbolą, nes iš tikrųjų, kaip tave stebi tokia auditorija, tai yra malonu žaisti. Pasididžiavimas, pareiga, atsakomybė ir didžiulė garbė, atstovavimas nacionaliniai futbolo rinktiniai, ko gero kiekvieno futbolininko biografijoje įrašytas aukso raidėmis.
man už Lietuvos nacionalinę rinktinę atstovauti ir būti rinktinėje, tai tikriausiai buvo visą laiką didžiausias pasiekimas ir aš visą laiką atiduodavau viską, kad tik tais būčiau pakviestas į ją ir kad galėčiau atstovauti Lietuvą. Tai aš manau, kad įvarčiai, kuriuos įmušiau už Lietuvos nacionalinę rinktinę, tai jie man yra labai brangus. Česnauskis. Dar vienas smūgis ir dar kartą Tomas Danilevičius 2-0. Lietuvos rinktinės kapitono dublis. Tomas Danilevičius – rezultatyviausias visų laikų Lietuvos nacionalinės futbolo rinktinės žaidėjas. Rinktiniai jis atstovavo 71 rungtynėse ir pelnė net 19 įvarčių. Tas talentas, ką tau dievulis davė, tai yra tik tais labai nedidelė dalis ir kiek tu turi darbų pasiekti, kad taptum tikrai gerų futbolininkų. Bet darbas tai nereiškia vien yra treniruotės, tai reiškia savęs ugdymas, disciplina, mityba, noras visą laiką tobulėti. Tai yra labai daug sudedamųjų dalių, kad tas žmogutis, kuris pradėjo kelią į futbolo viršūnę, kad jis ten atsirastų, tai yra ilgas, vingiuotas, sunkus. Futbolas yra procesas ir jis yra pastovus ir jis yra nesustojantis. Nacionalinės rinktinės istorijoje turime jau ir įspūdingų sukakčių. 18 metų rinktinėje atstovavęs futbolininkas Saulius Mikoliūnas perkopė rinktinėje sužaistų rungtynių 100. Ilgą kelią turėjau čionais, daug atidaviau jėgų, energijos, noro tą garsinti Lietuvą, taip kad aš norėčiau, kad ir jūs kiekvienas, kiek įmanoma, stengtumėtės ir norėčiau kiekvienam iš jūsų palinkėti, kad ir jūs turėtumėte tokius marškinėlius, galėtumėte savo pasikabinti ir didžiuotis tuom, kad garsinam Lietuvą. Pagrindinis tikslas - uždegti tą visuomenę, meilę šitam sportui ir dėti visas pastangas, kad gerėtų ir infrastruktūra, ir tas, kad žiūrovus pritraukti, ir sirgalius, kuo daugiau stadionus. Tai čia būtų mano didžiausia svajonė, kad mes galėtumėm irgi taip, kaip šiais metais, kaip Žalgiris, kai žaidžia europiniuose turnyruose, kai mes žaidėm, tai tikrai buvo pasakiškos emocijos matyti tokias tribūnas, tokią aistrą rodančias ir taip palaikančias komandą ir mylinčias. Ir net kai aš vienas rungtynės praleidinėjau ir nebuvau registruotas rungtynėms ir ėjau šiek tiek pavėlavęs kartu su sirgaliais. Ir aš matau, einu ir matau, ant kiek jų akis dega, ant kiek spindesys ir ta meilė eina iš jų, dėvėdami tas Žalgirio spalvas. O tas žaliai baltas spindesys išties vertas meilės. Pastaraisiais nepriklausomybės dešimtmečiais Vilniaus Žalgiris rašė sunkią, margą, visgi trofėjais papuoštą istoriją. Nuo 2012 klubas 4 kartus iš eilės triumfavo A lygos čempionate. Rekordinius 6 kartus iš eilės iškovojo Lietuvos futbolo federacijos taurę. 5 kartus iš eilės laimėjo federacijos super taurę. Galiausiai 2022-aisiais įspūdingiausia sėkmė per visą Lietuvos futbolo šimtmetį. Atrankos varžybose 2 kart įveikę Švedijos čempionus, Žalgiris tapo pirmuoju klubu šalies istorijoje užsitikrinusiu dalyvavimą UEFA varžybų grupių etape. Futbolininkų laukia nelengvi išbandymai, aistruolių nuostabus reginys. Aš, galima sakyti, 50 metų nepraleidau nei vienų rungtynių namuose. O daug išvažinėjau ir po užsienį, ypač Tarybų sąjungą, galima sakyti, beveik visą išmaišiai su Žalgiriu važinėdama, ir Europą irgi beveik visą. Kiekvienam žmogui yra kažkas duota, taip keista, aišku. Aš irgi kartais klausiu, gal nereikia, gal neik, bet kažkaip galvoju, jeigu aš neisiu, tai kas tada eis? Po scenai tau patinka vienas ar kitas dainininkas. Futbole tu palaikai tą komandą, kur yra tavo. Yra toks požiūris, tu gali pakeisti kojines, gali pakeisti žmoną, gali pakeisti netgi lytį turbūt, bet negali pakeisti klubo. Kadaise nuo entuziastų ir kelių kuklių komandų prasidėjęs lietuviškasis futbolas istorinį 100 metų puslapį užverčia subrendęs ir smarkiai praturtėjęs. Futbolo komandų šiandien šalyje skaičiuojama per 1,4 registruotų futbolo žaidėjų per 30 000. Organizuojamos 4 lygų varžybos, populiarėja salės, paplūdimio futbolas, steigiama vis daugiau futbolo mokyklų vaikams.
Aš tikrai turiu tą viltį, kad vieną dieną pateksim į Europos ar pasaulio čempionatą, o pagrindinis dalykas, dėl ko galvoju, kad tai vyks, nes kai matai, kiek jaunų vaikų renkasi futbolą, ne krepšinį, taip, krepšinį irgi yra nemažas kiekis vaikų ar merginų pasirenkančių, bet šiandienai tikrai futbolas numeris 1 pagal kiekinę išraišką ir iš tos kiekinės išraiškos tikrai aš tikiu, kad išaugs vienas kitas vaikas, kuris bus pajėgus patekti į nacionalinę rinktinę, bus pajėgus varžytis UEFA čempionų lygoje, Europos taurių varžybose ir taip toliau ir iš to susiformuos naujas stiprus pajėgus rinktinės branduolys. Koks bus naujas Lietuvos futbolo šimtmetis? Kokią istoriją parašys jie? Kol kas maži futbolininkai aikštėje, bet aistra sportui jau tokie dideli širdyje. Esame nedidelė maža valstybė. Mes jau skaičiumi atsiliekam prieš kitas valstybės, nes mūsų yra mažai. Tai reiškia mažiau žmonių, reiškia mažiau sportuojančių, reiškia mažiau žaidžiančių futbolą, o iš tų žaidžiančių futbolą dar mažiau yra talentų. Tai mums šiandien dieną yra, kiekvienas talentas yra aukso vertės. Mes turime jį surasti, mes turime jį kaip deimantuką šlifuoti, kol jis daeis iki nacionalinės rinkinės ir tada galėsim kartu pasiekti rezultatą. Kai tu pamatai, kiek jų dalyvauja tam mėgėjiškam grasrūtiniam lygmenį, tai iš tikrųjų tas ir veža, kad tikrai galima vieną dieną padaryti tą proveržą ir kad išauks vienas kitas talentas, kuris pasieks ir rodys Mesio, Ronaldo aukštumas. Tai esame masiškiausia sporto šaka pagal kiekinę išraišką ir norim, kad tas kiekis atsirastų ir per kokybinę prizmę vieną dieną. Aš manau, kad vis tiek yra vaikų, kurie yra talentingi ir kurie turės tas reikiamas savybės, turės tos stiprius charakterius, kurie juos atves prie sėkmės, nes vis tiek mes genetiškai esam, aš manau, labai tokia tvirta tauta. Mes niekada neturėjom stadioną. Galbūt gerai, šnekėkime apie Žalgirio stadioną, taip, kuris buvo tais sovietiniais laikais, bet nepriklausomai Lietuvoje tai yra pirmas pastatytas tikras stadionas. Tai dėl to man iš tikrųjų džiaugiasi širdis, nes nuo to prasideda. Jeigu mes suteiksime sąlygas ateiti šeimai į stadioną ir jei mama su tėčiu negalvos, kad vaikas dabar gali persišaldyti ir jam lys ant galvos ir jisai neturės kur pasislėpti žiūrėdamas futbolo rungtynės, tai man atrodo mes tos konkurencinės kovos niekada ir nelaimėsim. Tai pirmiausia, mes turim turėti tą infrastruktūrą. Futbolas jisai bus, jis jo nedings, sporto šaka numeris 1. Krepšinis, ne krepšinis, ar tai rankinis, ar bet kokia sporto šaka, bet futbolas yra viskas. Yra politika, yra gyvenimo esmė ir jisai, ar formulė, ar kitos sporto šakos, jos ateina ir išeina. Futbolas atėjo ir jisai liks. Ačiū berniukai už sveikinimus, sėkmės visiems, sėkmės berniukai.